good win for us after that game, a Euro game on Wednesday. First half we played like we came to the regular day in office, you know, like without any emotions. But it was better in the second half. And good for us that we win with those terrible percentage again, 3 from 17 for 3. You know, we make 12 threes, but they still score just 72 points though. So from that side, I'm satisfied with that win. I expect very tough game, and it was a tough game. So we must be ready for next games. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, kad gera pergalė mums po pralaimėjimo trečiadienį Europos taurėje. Treneris sakė, jog pirmoje pusėje komanda žaidė be emocijų, bet antra pusė jau buvo geresnė. Treneris džiaugiasi, kad pavyko laimėti net ir su prastu pataikymu iš toli. Ir treneris sakė, kad tikėjosi sunkių rungtynių. Tokios jos ir buvo. Kada Aurelikas planuoja grįžti? What is the Aurelik situation? He has that probably not ready yet. We will try to check Monday or Tuesday if it's realistic to play in Utena, but I don't think so how he look now. Treneris buvo paklaustas apie Gedimino Aurelikos situaciją. Treneris sakė, kad Aurelikas dar nėra pasiruošęs, bet pirmadienį ir antradienį žiūrėsim, bandysim, galbūt jau galės žaisti Uteną, bet dar nėra aišku. Ar komanda tikisi ir pakilti iki trečios vietos turnyro? Does the team still expect to, you know, reach the third position in the league table? I mean, to be honest, you know, we will play all games to be better before playoffs and better position. So, but you know that it's not just about us. So maybe we miss some chances before, but we will not give up. We will try to win all games until the end and see for what is that enough. Treneris buvo paklaustas, ar komanda dar tikisi pakilti iki trečios vietos. Treneris sako, kad žaidžiame visas rungtynės tam, kad gerintume formą, stengsimės laimėti viską ir visas likusias rungtynės, bet rezultatai ir ta galutinė vieta turnyro lentelėje priklauso ne tik nuo mūsų. Nepatenkintas, realiai nepatenkintas tuo, kad mes pralaimėjom. Bet visumoj, tai aš ir vyram dabar sakiau, nu mes žaidėjom kelias dienas, kaip reikia prieš jo žaist. Gali visas rungtynės žaist, ką mes buvom susitarę ir nu, aišku, viskas negali gautis, bet matyt atkarpas, kaip buvo. Mes tikrai taip žaidėm daug tų pick'n'rollų ir realiai matėm, kad pirmam pick'n'rollė jie gerai žaidžia, antram prašiau, trečia mes arba didelis, arba mažiukas laisvė. Bet mes, nu, kažkodėl nu, nedarėm. Tuos momentus padarom, paskui užsikabinom ant Jeffo. Antrą pusę Jeffas labai. Nu, aš jiems ir sakau, jeigu išeina, darykit visas rungtynės, jeigu varžovai nesidengia. Ir dar vienas dalykas šiandien, jų ketvirtas toks į apačią derinys, įsivaizduokit, mes jie labai gavom 48 taškus iš baudos aikštelį. 48 taškus. Buvom susitarę, kad kai užtvarą daro, didelis eina per viršų, neduoda priimti. Rizikuojam gynės, įsivaizduokit. Paskutinę minutę, nu, dvi minutės Majauskui pasakiau, kokie galit. Vieną kartą per rungtynės mes gerai išėjom. Tai aš galvoju, ir svarbiausia, mes šnekėjom, tai čia aš vyrams sakau, jeigu mes norim kažką laimėti, mes, nu, kaip sakant, turi jie patys apie save pagalvot. Čia nėra kritika tokia, momentai žaidėm gerai, aišku, antras dalykas nėra pas mumi Gorano, pagrindinio žmogaus, kuris tikrai būtų mum padėjęs, nes, nu, sos Maksvėl labai gynyba mūsų skilėta, esmė, kad žmogui sunku, su toj sūgiais, nu, yra kaip yra. Ką turim, tą darom. O kaip naujoko debiutą vertinat Majauską? Aš vertinu labai gerai. Jis vakar atėjo į rungtynės. Aš galvoju vienas dalykas, kad žmogus jau kaliais nepadaryt taškų, bet jis, aš žiūrėjau, kai ir per treniruotės, jis duoda energijos. Jis duoda energijos, jis kažkur, bet jis stengiasi. Tai šitas dalykas tikrai į akis krenta ir šiandien, aš nežinau, gal 10 taškų įmetė. Beveik. Beveik, tai kiek? Aš beveik. Tai va, 2-3 taškius įmetė, žmogus gali, išplėčiantis gali, va, kaip matėm, ir penktų pažaist. Mes šiandien, nu ką, mes, sakau, pirmą pusę laimėjom ne tuos kamolius. Tai, sakau, nu... 8. Tai va, tai... Su jo ir pikempoba gali žaisti. Taip, tai faktas. Tai va, čia ir yra. Mes neturėjom tokio žmogaus, kaip sakant, kuris, kur būtų
mes ieškojom realiai tokio žmogaus ir mums reikėjo tokio žmogaus. Prie Gorano reikėjo kokia, tegul būda 2 metrai 3, bet toksai energingas, greitas, šauklus, kad paimtų kamuolius, duotų energijos. Realiai jisai, nu, vyras, žinot, niekas šito Lietuvoje jo nelabai, kaip sakant, žino, ten žaidė viską, bet kaip bus ateity, nežinau, bet žinau, kad žmogus tikrai duoda energijos. Tai krepšinį yra labai daug, nes jeigu du žmonės duoda energijos iš kitų, irgi gali pradėti to dalyko, kaip sakant, reikalauti, o jeigu visi 5 stovi krepšto nosį, tai žinot, 5 užmotyvuoti irgi sunku. Šiandien taip susidarė įspūdis, kad ir Bičkauskis negaluoja, jis žaidė mažiau. Nežinau, šiandien jo iš vis rungtynės išėjęs iš rungtynių. Labai tokių sprendimų. Nu, o su sveikata gerai mu? Jam kaip tik nieko nesiskundė, bet esmė, kad sakau, nu kažkaip iš tų rungtynių iš vis išėjęs, nes aš galvoju, čia yra paslapčių, kodėl jis taip nesužaidžia, kurias aš žinau, nenoriu garsim. Ir jam jis neužtaikė to vieno, praėjo tie, bet aš jam ir sakiau per rungtynių metų, jis te užpiko, aš te užreikiau trenerį, reikia, skupėtų, kad lauk daug nelogiškų metimų darai. Nugara ten prieš didesnių žmonės, viską ir, nu, sakau, šiandien kažkaip mes, nu, labai jau taip žaidėm. Nu, buvo momentų, sakykit, kokie galimas, kai 20 minučių mes žaidėm neblogai, iš karpius. Už tai mes ir laikėmės kažkur. Iškarpyti galima 20 minučių. Tai aišku. Nu, tai bet taip iki penktos vietos nelabai ir norit pakilti po to su Žalgiriu pusfinalį, ne, treneriu? Jo, tu matai viską, nu, žiūri. Bet pradžioj reikia, klausyk, pradžioj reikia įsilaikyti, manau, šeštoju. Jo, nesu nevėdžiu, jeigu dar žaidžiat. Taip, čia bus po 2 dienų tie patys Gargždai žaisim, su visais reikia žaisti. O kada Huskyčius grįž su Valeika? O gal jau rytoj bus treniruoti. Abu? Ką? Abu. Ką abu? Ir Huskyčius, ir Valeika? Valeika, nežinau. Neaišku? Neaišku, Valeika. Žinot, senelis nusprendžia, kada jam grįžt pats.